Logai. Kiekvienas programuotojas su jais susiduria. Bet ar tikrai suprantame jų galią ir pavojų? Šiandien panagrinėsime vieną tikrą istoriją. Istorija apie tai, kaip atrodytų visiškai nekaltas dalykas gali, tyliai, bet mirtinai pakenkti sistemoms. Taigi, viskas prasidėjo nuo vieno atrodytų patikimo pagalbininko, dirbtinio intelekto kodo asistento, kuris tiesiog ėmė ir, išprotėjo. Iš patikimo įrankio jis virto visišku chaoso generatoriumi. Įsivaizduokim situaciją. Atliekamas, visiškai paprastas testų refaktoriavimas. Užduotis, kurią dirbtinis intelektas, GitLab Duo, anksčiau atlikdavo be menkiausio priekaišto, staiga tapo kažkokia neįveikiama misija. Vietoj tvarkingo, gražaus kodo jis pradėjo generuoti visiškas nesąmones. Tai kasgi ten galėjo nutikti? Skirtumas buvo tiesiog akivaizdus. Dar prieš kelias dienas modelis puikiai susidorojo su identišku failu. O dabar jis bando taisyti problemas, kurių tiesiog nėra ir visiškai ignoruoja tikrąją užduotį. Kas per tas kelias dienas pasikeitė taip dramatiškai? Pasirodo, sprendimas slėpėsi ten, kur mažiausiai buvo galima tikėtis. Ne pačiame kode, o konsolės išvestyje. Štai ir kaltininkas. Iš pirmo žvilgsnio, kas čia tokio? Visiškai nekaltas įspėjimas. Bet dabar įsivaizduokim šį įspėjimą pasikartojantį šimtus, tūkstančius kartų. Tai jau nebe šiaip įspėjimas, o tikrai informacinė lavina. Ir štai čia ir slypi esmė. Kiekvieną kartą paleidus testus, šimtai šių įspėjimų tiesiog užtvindydavo dirbtinio intelekto konteksto langą. Modelis matė tiek daug to, triukšmo, kad nusprendė, jog būtent šie įspėjimai ir yra ta problema, kurią jam reikia išspręsti. Jis visiškai pametė pradinę užduotį ir beviltiškai bandė taisyti tai, kas visai nebuvo susiję. Dirbtinis intelektas, tiesioginė to žodžio prasme, paskendo beverčių logų jūroje. Neįtikėtina tiesa. Bet, žinot, ši istorija tai tik ledkalnio viršūnė. Netvarkingi logai yra tarsi tylūs žudikai, keliantis pavojų absoliučiai bet kokiai programiniai įrangai. Dabar panagrinėkime 3 pagrindinės sritis, kurioms jie smogės skaudžiausiai. Saugumas, biudžetas ir našumas. 3 pamatiniai stulpai, ant kurių laikosi bet kokia sėkminga sistema. Ir būtent į juos, tarsi koks paslaptingas virusas, ir kėsinasi netvarkingas logavimas. Pirmiausia, saugumas. O kas nutiktų, jei logi taptų atviromis durimis įsilaužėliams? Luguojamas visas užklausos turinys, gali būti, kad tik nutekėjo slaptažodžiai. Luguojami slapukai, puiku, kad tik atvertos durys įsilaužėliams perimti vartotojo sesiją, kitaip tariant, apsimesti tuo vartotoju. O pats genialiausias triukas – įterpti kenkėjišką kodą tiesiai į logus. Taip atakuojama ne pati programa, o pati logų stebėjimo sistema. Gudru, ar ne? Gerai, toliau – pinigai. Logai debesijos sistemose kainuoja. Ir patikėkit, kainuoja brangiai. Štai realus pavyzdys. Vienas stambus klientas sumokėjo $15 000 per metus už logus, kurie niekam nedavė absoliučiai jokios naudos. Viskas dėl to, kad kažkas tiesiog pamiršo išjungti trace lygio logavimą. Tik įsivaizduokim, $15 000 išmesta į balą dėl vienos pamirštos konfigūracijos eilutės. Ar kas nors gali sau tai leisti? Ir galiausiai našumas. Problema čia yra ta, kad našumas prastėja palaipsniui. Tai labai primena tą seną istoriją apie varlę. Jei imsite ją į verdantį vandenį, ji žinoma iššoks. Bet jei šildysite vandenį lėtai, ji išvirs to net nepastebėjusi. Lygiai tas pats ir su sistemomis. Jos lėtėja po truputį, nepastebimai, kol vieną gražią dieną tiesiog sustingsta. Ir niekas nesupranta, kodėl. Pažiūrėkim į konkretų pavyzdį. Dauguma logų įrašymo sistemų veikia sinchroniškai. Ką tai reiškia? Ogi tai, kad programa tiesiog sustojo ir laukia, kol logas bus įrašytas į failą. Kol logų failas mažas, tai trunka akimirką, nieko baisaus. Bet kai jis išauga iki, tarkim, 50 GB, paprastas įrašas į failo pabaigą gali užtrukti net 300 milisekundžių. 300, tai yra 3 kartus ilgiau, nei turėtų trukti visos užklausos apdorojimas. Visiškas absurdas. Na gerai, užteks gąsdintis. Problemos, manau, aiškios. Dabar pats laikas pereiti prie sprendimų. Konkrečių ir praktiškų. Štai 5 auksinės taisyklės, kurios padės apsaugoti sistemas. Taigi, pirma,
Loguokim įvykius, o ne būsenas. Vietoj to, kad saugotume visą vartotojo profilį, tiesiog užfiksuokim. Vartotojas atnaujino savo slaptažodį. Paprasta. Antra. Fiksuokim tik anomalijas ir klaidas. Logai turi būti tarsi pavojaus signalų sistema, o ne kažkoks nuobodus dienoraštis. Trečia. Protingai naudokim logų lygius. Debug tai yra chirurgo skalpelis skirtas giliai analizai, o ne kasdieniam naudojimui. Ketvirta, ir tai pakartosiu dar kartą, nes tai yra kritiškai svarbu, niekada jokiais būdais neloguokim asmeninių duomenų. Tai tiesas kelias į didžiulius nemalonumus. Ir penkta, suteikim logams struktūrą. JSON formatas čia yra geriausias draugas, nes jis leidžia mašinoms suprasti ir analizuoti duomenis be žmogaus įsikišimo. Visas šias taisyklės galima apibendrinti vienu pagrindiniu principu, kuris, apibrėžia pačią logų esmę. Reikia suprasti, kad logai nėra skirti derinimui realiu laiku. Ne, tai yra tyrimo įrankis. Geriausia analogija – lėktuvo juoduolė dėžė. Jos niekas nenaudoja skrydžio metu, bet kai nedaug dievė vyksta katastrofa, ji tampa neįkainojama. Ji leidžia atkurti visą įvykių seką. Ir štai čia yra pagrindinis testas. Reikia pagalvoti apie savo sistemas. Ar jų logai leistų atkurti problemą įvykusią praėjusią antradienį 3 valandą ryto? Jei atsakymas yra ne arba galbūt, vadinasi laikas rimtiems pokyčiams. Na ir prieiname prie išvados, kuri puikiai apibendrina visą šios analizės esmę. Todėl kitą kartą, rašant log.info, verta sustoti ir paklausti savęs. Ar šis įrašas padės išspręsti problemą po mėnesio? Ar jis yra vertingas signalas, o ne tiesiog triukšmas? Nes geri logai – tai ne duomenų sąvartynas. Tai aštrus protas, leidžiantis suprasti savo sistemas. Loguokim išmintingai.